dienos klausimas. Sveiki, žinių radijo klausytojai, Jonė Salygaitė su jumis. Prezidentinės dvi temos šiandien antroje dalyje po 14 valandos žinių kiek liūdnesnė tema. Prisiminsime prieš 20 metų Lietuvos politiką sudrebinusią Rolando Pakso apkaltą, nuo pradedam nuo dabartinių rinkimų. Lietuvos ryto užsakyta Vilmorus apklausa rodo, kad net 40% šalies gyventojų norėtų, kad prezidentas Nausėda vadovautų antrąją kadenciją. Daugiau nei 10% palaiko advokatą Igną Vėgelę, na, o apie 9% apklaustų jų balsą atiduotų būtent Ingridai Šimonytei. Visi kiti kandidatai rinktų apie 5% arba mažiau. Rinkiminė kampanija nuobodi, tai kartoja daugelis, tačiau galima pastebėti, kad net nepasibaigus prezidento rinkimams ruošiamasi ne tik Europos parlamento, bet ir Seimo rinkimams. Štai Vėgeliai po sandorio su valstiečiais ir žaliaisiais dalis apžvalgininkų jau brėžia karjerą Seime. Seimo rinkimams didžiausia dėmesį skiria ir reitingų viršūnėse besilaikantys socialdemokratai, na, o štai konservatų kurių reitingas krenta vis žemiau. Tai kogi laukti toliau, ar valstiečių ir Vėgėlės sandoris lems tai, kad pastarasis iškeliaus į antrąjį turą ir galės mesti iššūkį Nausėdai? Kieno balsus be valstiečių Vėgėlė dar galėtų surinkti? Ar prezidento rinkimai išduoda, kaip atrodys naujasis Seimas? Ir būtent dabar aptarsime, ar kada matėme nuobodesnę prezidentinę kampaniją nei ši. Apie tai mes ir diskutuosim. Skambinkit ir jūs, prisijungit prie mūsų telefonu 852-431-431, rašykit savo pastebėjimus į žinių radio programėlę, na ir taip pat atsakykit į žinių radio portale keliamą klausimą, kaipgi jūs manot, koks bus tas antrasis turas ir kas jame dalyvaus. Na, o mes pradedam pokalbį nuo Ink Agency komunikacijos eksperto Kęstučio Gečo. Sveiki. Labą dieną. Tai rinkiminė kampanija nuobodi ir vienintelis Ignas Vėgėlė ją kažkiek bent jau vykdo aktyviau. Ar jūs pritarėt tokiom mintim, kurias išsako, na, komunikacijos ekspertai kiti? Iš principo taip, netgi sakyčiau, dar klausimas, ar ir ponai Vėgėlė galima priskirti kažkokį didesnį aktyvumą, todėl kad specialiai ateidamas čia į studiją pasižiūrėjau jų būtent kandidatų puslapius, nes vis dėlto jie turėtų būti pagrindinės ir informacijos bibliotekos, idėjų bibliotekos, ir jos yra, galima sakyti, tuščios. Pas Ingridą Šimonytę netgi nėra jokios, ar tai būtų pranešimo, kalbos, ar pažadų sąrašo, ar kažkokios tai programos, bet ir pas Gitaną Nausėdą, ir pas Igną Vėgėlę iš tikrųjų nėra informacijos, ir netgi aš dar toliau nueičiau ne tik apie komunikaciją kalbą, idėjų nėra. Tiesiog, jeigu nori kandidatas laimėti, ypač tas, kuris bando ateiti į valdžią, vadinkim, ne tas, kuris jau dabar yra vadovauja šalį, ar tai būtų premjeras ar prezidentas, bet kuris nori ateiti, nepakanka vien tik tai sakyti gražius lozungus ir pasiūlyti tokį politkorektiškas idėjas. Visada jis turi būti įdomus, jis turi būti įdomus, radikalesnis ir iš tikrųjų radikalesnis ne nuo žodžio piktesnis, bet įdomesnis ir kitoniškesnis. Iš tų kandidatų, kuriuos ir pačiai tenka kalbinti, nes darome šitas laidas, ką rinkti ir kalbinam kandidatus, tai susidaro tas įspūdis, kad tiek užsienio politikoje, tiek saugume ir gynyboje, na, beveik visi, galima sakyti, kalba beveik vienodai. Aišku, visą laiką pabrėžiamas tas karas Ukrainoje ir daugiausiai į tai kažkiek, na, to dėmesio skiriama. Žinoma, kas jau tenai nepritarė valdantiesiams, tai pakalba ir apie santykius su Kinija ir panašiai. Ir tada ir kyla klausimas, ar įmanoma kažkaip nebūti įdomesniu, nes atrodo, yra tos svarbiausios rytis, apie kurias norisi kalbėti, niekas tau neprieštarauja per daug. Na, tu ir kalbi, atrodytų taip pat kaip ir kiti kandidatai ir niekuom neina išsiskirti. Žinot, atsakymas būtų ir taip, ir ne. Iš vienos pusės suprantama abejonė, todėl kad pakankamai Lietuvoj didžioji masė žmonių yra palaikanti Ukrainą ir vienoje pusėje. Vis dėlto, jeigu neturi idėjų, tai neik į rinkimus. Tai kodėl aš turiu rinkti už tave naują pretendentą, jeigu esamas kalba gerai ir dirba gerai. Aš ją taip šaržuoju radikaliai, bet vienas iš. Vis dėlto, norint laimėti, reikia ir kūrybiškai prie to prieiti, ir idėjo, ir niekada nebūna taip, kad esamas vadovas, esama situacija yra vienoda ir ten nieko daugiau nepadarysi. Tai gali būti ir pokyčių greitis, pokyčių tipas,
labiau remti tą ar aną, taip ar kitaip. Visuomenės konsolidacijos klausimas ir panašiai, nes aš specialiai perskaičiau Vėgėlės programą, jinai gana nedidelė, ten pagrindiniai tie pažadai. Tai jeigu jos peržiūrėjus, tai iš esmės čia yra ta pati gerovės valstybė, tas pats, kas anksčiau. Vėlgi, tai nėra iš mano pusės kritika ponui Vėgėlei, bet vis dėlto esmė tokia, jeigu tu turi stiprų priešininką, o prezidentas, dabartinis prezidentas iš tikrųjų yra stiprus priešininkas, todėl kad jis neturi labai daug negatyvų, nes ne tik reikia daug pozityvų, bet reikia kuo mažiau nusistačiusių jų prieš. Tai išjudinti iš tikrųjų yra sudėtinga ir reikia labai gerai pasukti galvą. Plius reikia gerų tyrimų. Politikoje, pas mus Lietuvos politikoje yra apskritai didžiulė liga tokia, kad dažnai dirbama iš nuojautos. Iš nuojautos pasižiūrima, apie ką čia kalba, nu tai ir padarysim. Vis dėlto geri giluminiai tyrimai, kokybiniai tyrimai, kada bandoma prisikas prie tam tikrų fundamentalesnių idėjų, tai tam gali tapti jos šitos idėjos varikliu visai kampanijai, o nenait paviršių. Šiek tiek daugiau nei mėnesis lieka, bet štai turbūt ir kiti kandidatai mato tuos reitingus, kurie šiandien kaip tik yra paskelbti, tai Gitanas Nausėda ir jį palaikantis asmenis, na net 40% šalies gyventojų ir tada turbūt ir kyla klausimas, ar apskritai čia dar bereikia stengtis, atėjai galbūt šiek tiek pasireklamuoti prieš Europos parlamento rinkimus, prieš Seimo rinkimus, ką čia dabar per daug į tą prezidentinę kampaniją ir gal pinigų nesinori ten daug sudėti ir tiesiog gal jau mes susitaikom, kad Nausėda bus dar 5 metus vadovas šalies ir tiek to. Taip reikėtų čia nuspręsti. Žinot, iš tikrųjų politikai iš tikrųjų susipažinę su viena klasikiniu įrodytu jau teoriju, psichologiniu teoriju, kad kuo labiau esi matomas, tuo labiau esi priimtinas. Tave prisimena, už tave linkę balsuoti, nes tu kaip ir nu, toks tampi savas. Ne kažkoks svetimas ir nepažįstamas. Ir iš tikrųjų yra pakankamai logiška technologija, kad tu dalyvauji rinkimuose nebūtinai dėl laimėjimo šiandien, bet dėl savo politinio kapitalo auginimo, kurį paskui galėsi panaudoti kituose rinkimuose, tai ar tai bus po kelių mėnesių ar po metų. Svarbu jo neištaškyti. Todėl, kad dar yra vienas iš tikrųjų principas, kad žmonės linkia būti nuseklus. Jeigu jau vieną kartą prabalsavo už tenai ar Igną Vėgėlę, ar Ingridą, ar Gitaną, tai nu, jie linkę būtų tęsti, jeigu nėra priežasties to nedaryti. Iš tos, tai už tai dabar mes turime prieangį arba įvadą, vadinkim, į Seimo rinkimus ir praktiškai dabar jau prasideda Seimo rinkimų kampanija. Iš Vėgėlės turbūt labiausiai matytųsi, na, kad yra ruošiamasi Seimo rinkimams ar kažkokius dar ir kitus kandidatus išskirtumėt. Aš manau, kad visi trys šitie pagrindiniai kandidatai sprendžia savus komunikacinius tikslus. Tai Gitanui Nausėdai yra svarbiausia, kad niekas nejudintų valties, vadinkim, nebūtų pernelyg agresyvus ir jis tada ramiai nužygiuos iki gal netgi pirmam turė pergalės, bet greičiausiai iki pergalės antram turė. Ignas Vėgėlė kraunasi politinį kapitalą. Pats asmeniškai, su valstiečiais be valstiečių ir iš tikrųjų jisai į Seimo rinkimų ciklą įžengs kaip pakankamai stiprus arba vienas stipriausių netgi kandidatų, tai ir jo pavardė atsidūrusi vieno ar kito parašo viršuje tam sąrašui suteiks didelį pranašumą. Ingrida Šimonytė jis sprendžia visiškai kitokį tikslą ir kitokią problemą, jinai turėdama galimybę kalbėti kaip kandidatė, jinai turi galimybę paaiškinti savo veiklą, paoponuoti kritikam, kurie natūralu visada kritikuos, net ir nepagristai. Tai jinai daugiau, nu, čia turi tikslą amortizuoti neigiamą esamos valdžios kritiką, valdžios atžvilgių, nes gana sunku ir ne tik Lietuvoje esamai valdžiai išlaikyti valdžią, žymiai lengviau pozicijai kritikuoti esamą valdžią. Visą valdančiųjų konservatorių kadenciją na, pabrėžtos būtent komunikacijos problemos ir čia turbūt nėra taip sunku ir sieti tų komunikacijos problemų ir su šios partijos reitingais, kurie na, šiek tiek pakrito ir pakrito iki tokio lygio, kuris buvo stebėtas praėjusiais rinkimais.
ar su gera politine kampanija dar būtų įmanoma kažkaip Ingridai Šimonytei pademonstruot galbūt kažkokius geresnius rezultatus, ar visgi vėlgi jos tas pabrėžiamas iš apžvalgininkų toks atrodytų nenoras galbūt netgi laimėti, nenoras netgi dalyvauti, kurį kartais galima jausti, kiša koja ir dešiniesiams jau gali būti problemų antrajame ture? Iš tikrųjų, sudėtingas klausimas, aš save priskiriu prie labiau kritikų dabartinės valdančiosios daugumos, bet vis dėlto reikia būti sąžiningiam. Nėra vien tik komunikacijos, netinkamas komunikacijos problema. Ši valdančioji dauguma iš tikrųjų papuolė į labai nepavydėtiną situaciją. Pradžioje mes turėjom COVID-ą, vėliau geopolitinę situaciją. Tai gal netgi mes turim didžiausią ir sudėtingiausią periodą nuo pat 90-ųjų metų, sakyčiau, valstybės lygių arba tiesiog iššūkiai vyriausybei. Tai čia reikėtų tą prisiminti ir aš manau, ko nepadarė valdančioji dauguma, nesugebėjo būtent šito argumento panaudoti. Jis, mes jau primirštam, kas buvo per COVID-ą, mes primirštam ypač 20-ųjų metų pavasarį, kada iš tikrųjų niekas nežinojo, ko baigsis ir buvo pranešimai apie daugybę mirusiųjų Milano regione, aš atsimenu ir panašiai. Su visu to reikėjo dirbti ir buvo labai daug įtampų ir panašiai. Tai, bet ar tas sudėtingas laikotarpis, na, kurį dažnai yra irgi, aišku, priskiriama prie tų krentančių reitingų ir šiek tiek prastesnio pasirodymo konservatorių, ar net būtų kišęs lygiai taip pat kojos tuomet ir ponui Nausėdai, nes jis irgi vadovavo šaliai būtent tuo metu? Taip, bet jis sugebėjo užsitikrinti distanciją. Šiuo atveju matyt, vyriausybė nepakankamai norėjo galbūt ir nesiekė dalintis atsakomybę su prezidentu, tai jam pavyko tiesiog laikytis nuo šalėje ir visą atsakomybę palikti vykdančiai valdžiai, Seimo daugumai. Ir aš manau, kad tai buvo netgi ne komunikacijos, netgi, sakyčiau, politinio susivokimo, jeigu tai pasakyti, priežastis, nes prezidentas praktiškai komunikuoti tai irgi darė gana nemažai klaidų, jeigu prisimintumėm, bet kadangi jisai nedarė neskanių ir svarbių sprendimų, jis sugebėjo jų išvengti, tai žmonės jį tiesiog vieną kitą kartą nusišypsodavo, bet taip ir likdavo jisai ne tas blogietis, kuris ten didino mažino mokesčius ar apribojo mūsų judėjimo laisvę. Iš prezidento pasisakymų taip susidaro įspūdis, kad jis netarsi sako, kad neturi laiko vykdyti kampanijos, kad dabar jam čia reikia užsimti svarbiais kitais šalies reikalais. Turim mes istorijoje atveju, kai pernelyg didelis pasitikėjimas savo jėgomis galėjo labai stipriai pakišti koją. Ar matytumėt, kad kažkas panašaus galėtų įvykti ir šį kartą? Žinoma, čia visuomet dabar linksniuojama Adamkaus ir Pakso istorija ir Grybauskaitės taip pat antrasis turas ir kaip jai tenai sekėsi su prieš Balčytį. Bet ar galėtų kažkas panašaus įvykti, kaip jūs manot? Yra du klausimai. Vienas klausimas yra tas, kad mes galbūt iki galo galim nežinot, kas vyksta. Mums gali atrodyti, kad iš tikrųjų Nausėda laimė, tyrimas žmonės mini Nausėdą. Jeigu nėra gilumesnių tyrimų arba mes jų nepastimim, galbūt yra kažkokia kita srovė. Aš jau netikiu šitą idėją, bet galbūt. Nes būna situacijų, kada žmonės nenori atskleisti savo preferencijų, tai yra už ką balsuos, bet paskui nueina ir prabalsuoja prieš. Tačiau tokio priešpriešos prieš Nausėdą visuomeniai nėra, bent jau mes nejaučiam. Jeigu jinai kažkur slypėtų ir kažkur vat jaustųsi, galbūt. Kitas dalykas, yra labai mažytė galimybė, kad galbūt kažkas įvyks ir vis dėlto sugebės pakreipti, taip vadinamą, kryptį arba tas angliškas žodis trendą. Tai yra, kada staiga žmonės, ne tik staiga, bet žmonės pradeda vis labiau tikėti kažkuo tai, kad vat, laikas vis dėlto pokyčiam ir vis kita. Šito irgi nėra. Užtat aš asmeniškai netikiu, kad kažkas gali vykti ir laiko iš tikrųjų yra praktiškai nebėra jo.
Ir paskutinis klausimas, jūsų spėjimas, kas į antrą turą, kaip manot, pateks? Sunkus klausimas. Aš kažkodėl vis dėlto linkęs manyti, kad Ingrida Šimonytė pateks į antrą turą. Bet tai jau, jeigu prieš keletą mėnesių aš buvau labiau įstikinęs, dabar jau artėjo prie, vadinkim taip, lažybų statymo ribos. Nes vis dėlto aš tikėjausi ir tikiuosi iš, ne tik asmeniškai iš Šimonytės, vis dėlto iš visos konservatų partijos, didesnio aktyvumo, netgi palaikymo iš kitų dešiniųjų partijų. Dabar jinai kartais atrodo palikta viena, jinai viena palikta užsiima valstybės reikalais, o ne savo reikalais. Ir tada jinai nu, tiesiog ne tai, kad skęsta, bet nu, tiesiog nejuda į priekį. Ir mes nežinome regionų, vis dėlto mes nematom tiesioginių susitikimų, jeigu Vėgėlė iš tikrųjų daug tą daro šitoj temoje, žinant, kad Šimonytė premjeraut reikia ir darbų daug, tai gali būti, kad vis dėlto mes finale matysime Gitaną ir Ignaną Vėgėlę. Ačiū Jums labai už skirtą laiko, komunikacijos ekspertas Kęstutis Gečas. Na, dabar pokalbį dar pratęsime su Vilmorų sociologu Vladu Gaidžiu ir dar primenu klausytojams, kad skambinkit į studiją 852-431-431, jeigu norit kažką pasakyti. Ir štai dar skaitau šiek tiek klausytojų pasisakymų žinių radio programėlėje. Štai Vytautas rašo, aš norėčiau, kad laimėtų Vėgėlė, nors ir esu prieš jį, įdomu, kas iš to išeitų, pasikeistų, kas, kaip sakant, intriga. Lyja rašo, tapšnojantis ant teisinės valstybės prezidentas atsives tokį patį Seimą, neduok Dieve. Saulius, atidaviau balsą už Šimonytę, niekada tos klaidos daugiau nedarysiu. Gerai, dabar jau tęsiam tikrai su ponu Gaidžiu. Sveiki. Labadiena. Tai iš to, ką rodo pastaroja apklausa, brėžiasi išvada, kad antrasis rinkimų turas bus tarp Nausėdos ir Vėgėlės, ar visgi per mažas tas Vėgėlės atotrūkis nuo Šimonytės, kad jau kažkokių išvadų siektume? Nu, atotrūkis tikrai per mažas ir čia turbūt tik tai pagal savo simpatijas gali sakyti, ar tas, ar tas. Šiaip Vėgėlė statistiškai šiek tiek daugiau gauna, bet čia priklausys nuo aktyvumo. Ingridos Šimonytės elektoratas paprastai aktyvesnis, tai čia spėliau, nespėliau, aš nieko nepasakysiu. Bet nu, aš dar vieną variantą įžiūriu tose skaičiuose. Nu, šitoje klausoje, bent jau Gitanas Nausėda ten apie 40% gauna, bet čia nuo visų apklaustųjų, bet yra, kurie nebalsuotų ir neužino už ką balsuoti. Jeigu tuos atmest ir būtų rinkiminė situacija, tai jis gauna prieš 50%, 51%. Galima ir tokia tikimybė. Tai yra dar tos tikimybės, kad užteks ir pirmo turo? Nu, kaip variantas jis galimas. Ta apklausa, aš kaip suprantu, daryta dar prieš valstiečiams išreiškiant paramą Vėgėlį. Ar galima prognozuoti, kiek tas reitingas dar tada gali pasikeisti jau po to, kai valstiečiai išreiškia paramą? Nu, Verygos tas reitingas nėra ten labai aukštas, 5% nuo balsuojančių būtų ir iki to pareiškimo, kad balsuokit už tą, patys žmonės, jeigu nebūtų Verygos 55% už Nausėdą balsuotų. Bent jau tai apklausoj buvo. Sekantis pagal preferenciją, jeigu nebūtų Verygos, Žemaitaitis 10%. Nu ir tik tada 7,5 Vėgėlė tik pasirinko ir Mazuronis. Žodžiu, šiaip spontaniškai nu, Vėgėlė čia nebuvo toks jau baisus lyderis. Ir kaip praktika rodo, tą, ką pasako vadovybė, nebūtinai elektoratas ten klausosi. Galbūt aktyvas klausosi, bet ne elektoratas. Kalbame apie tai, kad prezidentinė kampanija yra labai nuobodė. Jūs ilgai šitoj sferoje dirbat, jūs pats pamenat tokią nuobodžią prezidentinę kampaniją? Nu, prieš tai buvusios galbūt tokios nuobodokos, sunku taip ir palyginti, bet kokiu tai požymiu, nu, aš dabar pešiom atėjau iš darbo į kitą vietą, kitą redakciją. Nu, požymių tikrai nebuvo, nei vieno požymio. O aš pamenu, prieš 25-30 metų, tai ten būdavo ir plakatai, ir viskas, ir kvailokiai galbūt ten tie, ir šūkiai, ir plakatai. Bet sukurdavo kažkokią tokią atmosferą, tokio festivalio. Nu, kažkoks tai mobilizavimas, galbūt daugiau tų diskusijų. Nu, nors tos diskusijos ir socialiniuose tinkluose vyksta, ko mes nematome.
Partijų reitingai dar taip pat yra pasirodę, savąsias žemumas nuo praėjusių rinkimų siekia konservatoriai, su kuo tai reikėtų sieti? Nu, aš tik tai hipotezę turiu, sumažėjo Ingridos Šimonytės, jos žemiausias reitingas yra, nu ir Tėvynės sąjungos sumažėjo. Nu, aš tris tokius momentus matau, nu vienas svarbu, kas tai Arvydas Anušauskas, nu kaip pavadinti, nušalintas, pasumtas ar ten pasiūlyta jam ten, bet jis buvo vienas iš populiariausių politikų, nežinau kodėl, bet va taip, taip buvo ne vieneri metai. Ir tas pastumimas nebuvo toks labai elegantiškas. Matyt, kad tas duoda irgi va, kažkokį tai... Nu, buvo dar ten pora gal tokių nereikšmingų momentų, bet tai galėjo turėti įtakos Ingridos Šimonytės pareiškimas, kad Lenkijos kariuomenė ten mūsų negelbėtų, ten kaip tai paneigimai paskui buvo, nu tokia žinia, ne visai gal tai malonė, nu šūkis, kažkas įžiūrėjo žiniasklaidą, rinkiminis šūkis panašus į to Putino šūkį, nu kokiu tai buvo, gal tas laikotarpis nebuvo viešųjų ryšių prasme pats sėkmingiausias, buvo geresnių laikotarpių, nu bet laiko yra iki rinkimų. Čia gal visuomet valdančiosios partijos į žemumas pradeda šiek tiek kristi prieš artėjančius rinkimus? Žinoma, be jokios abejonės. Valstiečių reitingas auga šiek tiek, jūsų nuomonė dabar jau iš kitos pusės žiūrint, kiek tam reitingui gali turėti, pavyzdžiui, įtakos tą partijos parama Ignui Vėgėlį, ar čia galim dar sulaukti kažkokių įdomesnių momentų? Tos partijos populiarumas, abiejų partijų, tiesą pasakos, valstiečių žalių ir Saulės Skvernelės demokratų partija, ketvirtas mėnuo po truputį auga. Ir nėra čia kokių tai šuolių ypatingų, bet augimas tam tikras yra. O augimas, va, tas pagreitis, ir kaip jis yra labai svarbus prieš rinkimus, labai svarbu ta tendencija. Tada vat, gali pridėti liniuotę ir kažką tai žiūrėti, prognozuoti. Jeigu šokinėja tas reitingas, nu, yra kitaip. Dar grįžtant prie Tėvynės sąjungos reitingo, nu, iš tikrųjų sumažėjo, krito, vat, gal tos aplinkybės, gal dėl Anušausko, bet atitinkamai pakilo tokios broliškos partijos, liberalų sąjūdis pakilo ir Laisvės partija pakilo. Ten tokios susiekiantis indai, vienam nepasiseka, tai kitiems elektoratas ten nueina. Vėlgi dar darbo partija dabar krečia skandalai, tikėtina turbūt ir čia, kad tas reitingas gali dar krist. Taip. Čia jau tas įvykis pas mus nepakliuvo į apklausą, tas įvykis vėliau buvo, aš manau, kad gali kristi. Nu, šiaip tai, kad ten kokie tai milijonai ten, kad tai ypač darbo partijai ten įtakos neturėdavo tenais ir teismai kažkokie baisus ir nieko ten Europarlamentą rinkdavo ir viską. Ne visada užskaito teismo verdiktą, ne visada elektoratas užskaito, nu, kaip kokį tai blogį. Tačiau atveju čia Europos prokuratūra, Europos institucijos, jos turi kol kas labai gerą atkirtamame Lietuvoje, Europos Sąjunga kaip institutas. Vat šitas gali turėti įtakos. O ypač nu, vidinė ta kokia tai kova, kad tenais uždaryti partiją, ten reikia kažkas išeina iš partijos, ar ten, nu, tai, žinoma, šitie dalykai, jie visada eina į minusą. Ačiū Jums labai už skirtą laiką. Kalbėjome su Vilmorų sociologu Vladu Gaidžiu. Dienos klausimas. Grįžtame į eterį ir tęsiame laidą. Diskutuojam šiandien apie prezidento rinkimus, reitingus ir ar galim jau matyti pasiruošimą Seimo rinkimams ir iš dalies brėžti paveikslą, kaip gali atrodyti naujasis Seimas. Ir toliau kviečiu skambinti telefonu 852-431-431. Taip pat žiūriu, kaip portale atsakinėti mūsų klausimą, kas jūsų manimų pateks į antrąjį prezidento rinkimų turą. Nausėda ir Vėgėlė sako 48%, Nausėda ir Šimonytė 35%, antrojo turo nebus, sako 7%, pateks kita pora, sako 10%. Dabar aš jau sveikinuosi su politologais Bernaru Ivanovu ir Matu Baltrukevičiumi. Sveiki. Sveiki. Patiena.
Pone Ivanovai, gal nuo jūsų pradėkim. Vėgėlės ir Verygos sandoris, sandoris turbūt yra labiausiai aptarinėjama tema pastaruoju metu rinkimuose ir žinoma iš to sekančios spėlionės, kad prasideda štai pasiruošimas Seimo rinkimams. Kaip jūs iš tų kavos tirščių brėžtumėt Vėgėlės politinę ateitį? Nu, buvo toks sovietinis filmukas, tiek upeliuk. Ir tame filmuke tam buvo tokia rupūžė, didelė, žalia, savo užutėkį. Ir jinai vis tamais, ką nors bandydavo prisikviesti, kad užpildyti jos užutėkį, kad, žodžiu, turėti vandens. Va, bijau, kad Vėgėlės gali laukti panašus likimas. Va, todėl į tokius užutėkius geriau neplaukt. Tai yra kontraproduktyvu ir byloja, manau, apie tai, kad nu, jis tiesiog galbūt neturi laiko kalt komandos, kalt struktūros ir eiti su savo žmonėm. Negeras pasirinkimas, manau, eiti tuo keliu, kuriuo dabar atrodo jis bandys eiti. Juolab kilo diskusijos apie tai, kad gal jį ten parems karbauskininkai. Tai iš visų būtų labai įdomu. Va, taip kad čia, manau, gali būti taip, kad ir ta žlugimas Vėgėlės karjeros įvyks net jei iš esmės ir neįsibėgėjus. Todėl mano galva to daryti nereikėjo, nu, bet jeigu jisai tą padarė arba dar padarys, nu, žiūrėsim, bet kokiu atveju smagu bus stebėti, smagu bus analizuoti, vertinti ir paskui galbūt ištarti tos garsius žodžius, ką mes nesakėm, va, nu, va, kažkaip šitai. Linas programėlėje klausė, gal Vėgėlė bus premjeras, gal dar papildyčiau klausimą, gal bent jau Seimo pirmininkas. Ir tada, amen, jo, mes jau tą matėm. Ar ne, kaip sakant, leasingas in action. Va, blogas dalykas, bet galbūt tai būdinga mūsų tai liūdnai politiniai sistemai, kai tiesiog va, šitaip nu, vyksta tas procesas ir kitaip ir nebūt negali. Kadangi dėja, bet pilietinio gaivalo kaip subjekto, pilietinės visuomenės kaip subjekto mes dėja neturim ir todėl tenka susitaikyti su visokiais surogatais. Mes politikoje pastoviai esam priversti sreipti visokius surogatus, nors sreipsim matyti ir toliau. Deja, čia nu, kito turbūt neduota bus to, kol pati ta visuomenė nesistos, nesusipurtis ir nepradės elgtis taip, kaip elgėsi vakarų pilietinės visuomenės. Nu, bet tam reikia daug laiko, deja. Gal mes ir daug lauksim. Pone Baltrukevičiau, neperšukus griovę, aišku, čia nereikėtų dar sakyti, op, labai jau aš taip į ateitį stipriai žiūriu, bet vis vien, jei jau vadovautumėmės apklausomis, štai laimi dabartinis šalies vadovas prezidento rinkimus, o Vėgėlė galbūt tikrai galėtų užtikrintai keliauti į Seimą. Jūs matytumėt, kad socialdemokratai, kurie palaiko Nausėdą šiuose rinkimuose, sudarytų koaliciją su pagrindiniu Nausėdos priešininku? Na, pasižiūrėsim, kaip galiausiai vystysis rinkimų visi procesai, kas bus antrame ture, gal antrame ture bus Ingrida Šimonytė ir bet tada visai bus kitokia dinamika, vėlgi jeigu antrame turi Ignas Vėgėlė, dabar sunku pasakyti, kokia būtų kampanija, nors na, Vėgėlė jau kuris laikas, jau turbūt geri metai, nemažda tada, kada jau ir buvo galima turbūt jau visiškai tvirtai indikuoti, kad jis eis į prezidento rinkimus tikrai Nausėda gana aštriai kritikuoja ir manau, kad tą darytų ir antrame ture, bet na, čia tiesiog labai sunku pasakyti ir iš kitos pusės aš manau, kad čia mes matome tam tikrą drugelio efektą, netgi nuo Mindaugo Sinkevičiaus nemalonumų su teisės. Nes socialdemokratai tampa pažeidžiami, neaišku, kas bus jų vedlys į kandidatas į premjerus, valstiečiai mato, kad tie rinkimai yra atviresni, negu gal dabar atrodo iš reitingų ir tada imasi tokio žingsnio, kuris, na, man buvo netikėtas, apskritai nebuvo apie tokį scenarių pagalvos, kai jau viešai pradėjote informaciją, tada kad taip gali atsitikti, tai tada na, logikos tame kažkiek yra, na, bet vėlgi Vėgėlė žinoma, kad rizikuoja, nes jis jau aišku nespėtų savo partijos įkurti naujos dėl to, kad yra apribojimai, na, nu, gali įkurti, bet Seimo rinkimuose dalyvauti negalės, bet jam žymiai mažesnė rizika būtų tiesiog dalyvauti su kažkuria dabar egzistuojančia nykštukinė partija, kuris tada tikrai galėtų diktuoti savo darbotvarkę, atsivesti savo žmonės. Aišku, kaip ir pastebėjo Bernaras Ivanovas, na, užtrunka laiko suburti komandą, na, jis dabar pasirinko variantą, kuris iš vienos pusės yra paprastesnis. Nors čia vėl mes dabar truputėlį dar užbėgam įvykiams už akių,
na, net jeigu ten ir būtų kažkoks net nežodinis susitarimas tarp dviejų pusių, na, aišku, kad kol tai nėra viešai paskelbta, na, tai tiek Vėgėlė, tiek valstiečiai palieka savo tikrai geras atsitraukimo galimybes. Aš sakyčiau, kad reiktų vertinti taip, kad valstiečiai šiuo metu yra favoritai prisivilioti Vėgėlę. Tai Vėgėlė, kas naudinga, na, kad vis tiek su valstiečiais tos lubos jo rinkimuose Seimo didėja, bet na, tada atsiranda Ramūnas Karbauskis, kurio nėra niekam lengva, kas turi politikoje ambicijų, o Vėgėlė jų turi. Rapolas paskambino, sveiki. Sveiki. Klausom. Aš pradėsiu savo nuomonę klausimu, o pas mus rinkimai yra slapti ar vieši? Ką jūs tiksliai turite omeny? Nu, vat, prezidento rinkimai, a slapti ar vieši? Nes slaptai turbūt balsuojat už tai, ką norit balsuoti ir ką renkat. Nu, tai kaip gali būti slaptai, jeigu žiniasklaida jau išviešino, kad rinkimus laimės arba Nausėda, arba Vėgėlė. Tik apklausų rezultatus skelbiam, čia tiesiog apklausos tai rodo. Nu, tai gerai, problema yra, kad žmonės neina į rinkimus, tai kuo tenai eiti, tegu laina tie, kad jie balsuos už Vėgėlę, tegu laina tie, kad jie balsuos už Nausėdą. O likusi, kokie du trečdaliai Lietuvos, ko jie vaiti? Už tai jie įdėjina. Supratom, jūsų mintį, du trečdaliai Lietuvos galbūt už kažkokį kitą kandidatą norėtų balsuoti, gal galit sureaguoti, ponia Ivanovai? Nu, vėlgi, turim, ką turim, ar ne? Bet čia nereikia labai sureikšminti nei paties prezidento institucijos, nei pačių rinkimų kaip po demokratijos šventės. Nu, prezidentas, aš apskritai jau seniai siūliau dar po Pakso apkaltos, kad reikia apskritai nustoti rinkti tiesiog įsirinkti parlamente, kaip Latvijos tai daro. Kadangi prezidentas neturi jokių galių. Čia tiesiog reikia vieną kartą pasakyti aiškiai, paprastai, kad prezidentas turi tik vieną vienintelę galią, pasigailėti nuteistųjų. Viskas. Visos kitos galios yra, jų ten 30, konstitucijoje yra kartu su Seimu, su vyriausybe, su ministrais. Ir aš tiesiog priminsiu, kad Paksą išmetė iš posto, iš esmės už tai, kad jis pasirašė anksčiau suteikdamas pilietybę Borisovui negu vidaus reikalų ministras. Pusė posėdžioje ten narplio, kada kas pasirašė. Viskas. Daugiau jokių problemų ten nebuvo. Toliau rinkimai. Suprantat, rinkimai kaip demokratijos procesas yra svarbus tuo atveju, jeigu yra labai stipri pilietinė visuomenė ir geba dirbti su išrinktais politikais. Kitaip, rinkimai tampa nu, tiesiog loterija. Loterija, kurioje politikai stengiasi pasirodyti, pasipuikuoti, pasiūlyti kažką, bet paskui iš karto viską pamiršti, ką mes ir matėme ne vieną kartą. Todėl dėja, bet be rinkimų, kaip po elemento demokratijos, būtinai reikalinga ir pilietinės visuomenės dedamoji. Kitaip mes turime puikų automobilį, bet transmisijos, jis niekur nevažiuoja, suprantat? Ir mes tą matome per visus praktiškai rinkimus, nu, prezidento rinkimai, kaip sakau, yra beprasmiai, tik tiesiog labai brangus. Brangus ne ta prasme, kad mes už rinkimus daug mokam, mes labai brangiai mokam už nieko negalintį prezidentą. Man toks šou, kaip mokesčių mokėtojai atrodo perteklinis ir aš visiškai nenoriu už tai mokėti. Man geriau patiktų, kad jisai sėdėtų kur nors Seimo kokiam kabinete tiesiog ir viskas. O visi tie pinigai keliautų, pavyzdžiui, taip pačiai gynybai. Tuo tarpu, kalbant apie pilietinės visuomenės vaidmenį jau per Seimo darbą, na, per Seimo rinkimus, tai čia visai kita istorija ir įvairios institucijos pilietinės visuomenės turėtų dirbti kartu su Seimo nariais, tokiu būdu teikiant pasiūlymus ir kontroliuojant. Kai kontrolės nėra, pilietinės valdžios kontrolės nėra, mes turime tai, ką turime, tai yra arogantiška pametusią ribas valdžią, kuri savivaliauja, kuri idėja grimsta ir į politinę korupciją, kaip mes matėme, ir taip toliau ir panašiai. Todėl dėja, bet tie patys rinkimai nėra jokia panacėja, o gera valdžia apskritai yra vienas iš gajausių mūsų mitų, kurio reikia kuo greičiau kratytis. Kuo greičiau visuomenė atsikratys minties apie gerą politiką, tuo bus sveikesnė. Nes dabar, kiek aš matau, jie vis ieško kažkokio mesijo, išganytojo gelbėjimo. Jau tiek buvo tų gelbėtojų ganytojų, o vis tik nepasimoko. Nu, turbūt dėja, tas ir, kaip sakyti, mūsų ta socialinė skirtis ir skurdas fizinis lemia ir ne tik fizinį, bet ir dvasinį skurdą, ko mes matome. Vaidas turi jums klausimą. Sako, kas nepatinka Ivanovui, dėl Vėgėlės su Vėgėle viskas gerai, tai gal galit atsakyti?
Nu, su Vėgėlė viskas gerai. Su Vėgėlė viskas gerai, o su kom negerai pas mus? Pas mus su Masiuliu negerai, ne? Ir dar su kai kuriais negerai, kurie sėdė pati žinot kur. O su visais kitais puiku tiesiog, nuostabu, ir klausimų nėra. Ir su Karbausku viskas gerai, o ką ne? Ir netgi su mūsų premjerė, tik tai reitingai labai kažkokie blogi. Va, o bendrai viskas gerai, jo klausimų nėra. Gerai, apie tuos reitingus dar šiek tiek pakalbėkim, ponia Baltrukevičiu, jeigu taip nutiktų, kad Šimonytei nepavyktų iškeliauti į antrą turą, ko mes galėtume tikėtis konservatorių partijoje, kas čia gali pasikeisti, nes na štai ir šiandien stebim žemiausius partijos reitingus nuo praėjusių rinkimų, ar gali būti čia kažkokių pasikeitimų? Nemanau, kad kažkas gali pasikeisti, tiesiog na, Tėvynės sąjunga nėra jau iš tų labai reaktyvių politinių jėgų, na, kurios labai jau veikia taip, kad na, mažiau pasisekia rinkimai ir iš karto viskas keičiasi. Aš manau, kad partijos vadovybė yra labai aiškus valdymas, kaip viskas turi vykti toliau, nepriklausomai nuo prezidento rinkimų rezultatų. Na, jeigu Šimonytė nepateks į antrą turą, na, tai aišku, girdėsim tos pasiteisinimus, na, kad premjerui visada yra nedėkinga ir sunku dalyvauti prezidento rinkimuose ir tame tiesos aišku yra, bet na, akivaizdu, kad Ingrida Šimonytė bus partijos vedlė Seimo rinkimuose, na ir dabar ne partijos vadovybė, aišku, svajoja apie tai, kad kai Gabrielius Landsbergis nebegalės pretenduoti į partijos pirmininkus, Ingrida Šimonytė taps partijos pirmininkė, tai tiesiog, na, Tėvynės sąjungai šie rinkimai jie svarbus iš tos pusės, na, kad Vėgėlė yra didelis kritikas vyriausybės ir, na, iš emocinės pusės, na, svarbu patekti į antrąjį turą, nugalėti ir ne Vėgėlę, būtų gana gėdinga, jeigu nepavyktų to padaryti. Tikimybė, man atrodo, šiuo metu kaip monetos metimas 50-50, bet realiai, kad tai galėtų turėti tolimesnių politinių implikacijų, aš nemanau. Jurgis paskambino, sveiki. Labą dieną. Klausom. Norėjau dėl Šimonytės. Buvo Šimonytė su Kubilium valdžioje ir praskolino Lietuvą, įvedė tokius baisius procentus, 9% su viršum. Lietuva patyrė kelis milijardus nuostolių. Niekas šito klausimo nekelia ir nežiūri, kažkodėl nutyli. Praktiškai atkonkrečiai Šimonytės patikėtinėm irgi tada skambinausi ir siūliau, kad įves 3,5% ir gyventojai būtų paskolinę, būtų visi pinigai lygę, tuo labiau Lenkijoje ir kitose šalyse, kur turėjo savo valiutą, jokios krizės nebuvo praktiškai. Dėkui jums. Taip. Lietuvoje demokratinė rinkimai yra užstatai didžiausi, partijos dalinasi milijonus pasidalins, per metus 7 milijonai eina, savo nutarė. Seime savo nutarė pakelt algas dvigubai, pasikelė nusekančių sezonų, bus algos košmariškos, vos ne prezidento, nu absurdas yra. Supratom, ponia Ivanovai, iš tiesų absurdiška situacija Lietuvoje. Ne, mes turime pilietiškai susirūpinusi, va, matot, žmogų. Tai va, tiem vėliavai ir rankas, va, tegul būrė apie save bendraminčios, kuria organizacija pilietinė ir stoja kovon prieš neteisybę. Vienintelis kelias, kitokio nėra, nes tos pačios teisėsaugos institucijos veikia tik tada, kada jaučia piliečių palaikymą savo veikloje. O jeigu piliečiam dzin, tai jie ir darys tą patį kaip visada. Taip, jie gali padaryti kažkokią pakazuką, iš jos ką nors su antrankiais, o paskui patiliukais pro kitas durys išleis ir mes jo net nepamatysime to, kuris buvo įvestas, na, kaip mes matėme, va, Stepukonio, tai mes net nežinom, ar iš viso buvo kur nors sulaikytas iš vis. O gal čia mums tiesiog makaronus ant to sukabino, nes niekas jo debatė iš vis. Čia mums papasakojo istoriją. Na, va, kažkokia, tai, nu, tipo tikėkit. To, kodėl mes turim tikėti? Aš, pavyzdžiui, neprivalau tikėti to, ką jie pasakoja. Tačiau tai yra, suprantat, mūsų tos vėlgi politinės tikrovės dalis ir kol pati visuomenė nepradės veikti aktyviai, tol jokia teisėsauga už juos darbo nepadarys. Aš tiesiog priminsiu. Tai buvo ir Slovakijoje, ir kitose šalyse, kur klestėjo politinė korupcija, kur mafija tiesiog komora buvo įlindusi į įvairias struktūras. Ir tik pilietinis aktyvumas Rumunijoje, Bulgarijoje padėjo teisėsaugą išjudint, kad ji galiausiai nu, padarytų tą darbą, kurį privalo padaryti. Teisėsauga dirba tada, kada ji jaučia palaikymą ir spaudimą iš pačios visuomenės. Kai jaučia, kad to reikia. Jeigu visuomenėje nereikia to, tai ir nebus. Todėl, kaip ir sakau, tokiems aktyviems susirūpinusiems piliečiams vėliava į rankas.
Marius rašo, jums neatrodo, kad dar galimas toks scenarijus, kad dar ir ponas Žalimas gali pasitraukti, paremdamas kurį nors kandidatą? Na, turbūt čia jau turint galvoje ponę Šimonytę. Tai, ponė Baltrukevičiau, įvyks šitas scenarijus ar ne? Jau dabar prasideda dar socialiniuose tinkluose šitas klausimas kilti. Tai ar Žalimas gali taip pasielgti, kaip jums atrodo? Balandžio antrą dieną buvo paskutinė, kada galima oficialiai savo kandidatūras atsisakyti. Tai aišku, matome kartais tokių žingsnių, kad na, kandidatai padaro ir Lietuvoje yra buvę pavienių atvejų ir pasaulyje pasitaiko, na, bet tas toks pasitraukimas toks ne visiškai nuoširdus yra, nes nu, dalis žmonių gal ir tos žinutės nepastebės, na vis tiek kažkiek balsų surinks, aišku, nusiims nuo savęs truputėlį, bet aš nemanau, kad Žalimui tai politiškai naudinga, nes jo tikslas yra labai aiškus. Vieta Europos parlamente, Laisvės partija, na irgi suinteresuota tuo, kad bent jau vieną savo žmogų ten turėti, tai realiai jam prezidento rinkimų kampanija yra kartu gera galimybė apskritai įeiti į politiką, pateikti savo idėjas, na ir Laisvės partija, manau, kad netam kelia jo kandidatūrą, kad jis pasitrauktų, nors aišku, kad dabar, kai visuomenė turbūt perdėtai galbūt reaguoja, ta visuomenės dalis, kuri labai nenori, kad tik nesveigėlė būtų antrame turėj valstiečių žingsnį, nu, bet kai partija vis pasitikina šiandieninė, jeigu Morus apklausoje turbūt 7% žmonių, tai kaip galima čia dabar kalbėti apie tai, na, kad jeigu jau valstiečiai pasakė, kad balsuoti už Vėgėlę, kad čia taip ims ir mechaniškai tie balsai iš vieno kandidato į kitą persipės, nu taip niekada neveikia. Lygiai taip pat šiandien Umaros apklausą, kai komentavo Vladas Gaidys, na tai ir persidengimas su Verygos rėmėjais didžiausias Nausėdos rėmėjų. Tai realiai tos balsus dar reikia pasiimti, taip galbūt matysim Karbauskį kažkiek agituojant į užvėgelę ir aktyviau, bet pats Vėgėlė, manau, kad to kratysis, nes jam kol kas būtent ir yra naudinga, kaip jis padėkojo valstiečiams už paramą praeitą penktadienį, bet suminėjo ir tas mažytas partijas, kurios irgi remia, jam jau susisaisydamas jau dabar su valstiečiais daugiau pralošė negu laimė. Pagal dabartinės apklausas, kurios nelabai patinka daliai mūsų klausytojų, čia matau, Alfonsas labai pyksta, kur padėjom Vaitkų, bet iš esmės antrajame turėtume matyti turbūt Vėgėlę ir Nausėdą, vėlgi galbūt Šimonytę ir Nausėdą, bent jau taip rodo dabartinės atliktos apklausos. Bet visą laiką intriga poniai Ivanovai išlieka dėl to, kas bus, jeigu Vėgėlė su Nausėda pateks į antrą turą ir ką darys liberalai ir konservatoriai. Ar jie tiesiog principingai pratilės, ar visgi na, nuspręs kažkurį tai paremti? Kaip jums atrodo? Nu, bus turbūt kažkokios tuščios žodinės batalijos, kaip visada, ir jos neturės jokio poveikio realiai nei rinkimų baigčiai, nei dar kažkam. Tiesiog reikia suprasti, kad tie mūsų partiniai įvairūs pareiškimai, jie iš tikrųjų politinio proceso nelemia. Ir rinkėjų pasirinkimo taip pat, kadangi rinkėjas vis tik mūsų yra, kaip ir politikai niekaip nesusaistyti, taip ir pats rinkėjai niekaip nesusaistyti ir nejaučia kažkokio poreikio klausyti net ir tų partijų lyderių, kurias galbūt palaiko, nes galiausiai kaip ir nekarta yra minėjimų sociologinio apklausų rinkėjai, kad rinkėjas iš jis net nesieja partijos su lyderis. Jis gali balsuoti už vieną partiją, o palaikyti visai kitos partijos kandidatą, nes jam tiesiog jisai labiau patinka. Taip kad čia yra politinės kultūros mūsų ir brandos, ir pilietinės visuomenės raidos dalykai, kurie veikia pasirinkimus. Ir šiuo atveju aš tiesiog pasikartosiu, kad ponas Vėgėlė dalyvauja rinkimuose, mano galva, tam, kad vis tik sukurti tam tikrą bazę jau Seimo rinkimams. Bet Seimo rinkimams reikalinga komanda, reikalinga platesnė žmonių grupė, kuri jau kartu eitų ir imtų ne, postus. Ne, tačiau dabar, nu, net jeigu jis laimėtų rinkimus, padarykim tokią prielaidą, Vėgėlė laimi rinkim. Nu ir kas toliau? Jisai čia sakė, kad jam tai labai svarbu ir visa kita, bet įvertinus galias, kurias turi prezidentas, jis negali nieko padaryti, nei užsienio politikoj, kuri yra bendra Europos Sąjungos, ar ne, nei vidaus realiai, kadangi vėlgi ten yra tiesiog institucinės ribos ir tu niekur nuo jų nepabėgsi. Taip pat čia prasme, nu, yra reginys tiesiog. Reginys ir daug kalbų, kurios faktiškai yra tik kalbos ir kalbos apie formą, bet
bet ne apie turinį. Nu, iki turinio mes dar dėja nepriaugom. Pakankamai daug žinių radijo programėlė jūsų pasisakymai kelia klausimų klausytojai, bet Mindaug, aš tai noriu pasitirauti, kaip ponas Ivanovas siūlytų su neteisybė kovoti, kai reikia didžiausių protestų, kad imtų kalbėti Seimo nariai. Juk nebūsim visi politikai, o dauguma apskritai klauso visokių vaitkų populizmo. Nu, suprantat, dėja, mūsų istorija tokia, kad mes išgyvenom labai daug tokių sunkių momentų, kaip okupacija, aneksija, kaip terorą, genocidą, trėmimus ir visą tai mūsų raidas. Iš esmės paveikia. Jeigu šito nebūtų, ana viso to komplekso sovietizacijos, to homo sovietikus projektų, tai mes gyventume kitaip. Gyventume kaip vakarų Europos šalis, tos, kurios tolygiai ramiai vystėsi ir kur iš trečio luomo per miestiečių korporacijas galiausiai suformavo brandystį pripilietinę visuomenę, ji sukūrė institutus, sukūrė galiausiai stiprią savivaldą, bendruomenės, tas pačias komunas, kurios ir dabar veikia įvairiose pasaulio šalyse, tokiuose kaip Belgija, Olandija, Šveicarija, Prancūzija ir taip toliau panašiai. Ir jie tiesiog sugebėjo suformuoti taip, profesionalių aktyvistų grupės, kurie veikia tiesiog iš bendruomenių. Ir tie žmonės, kurie tiesiog yra afiliuoti, asocijuoti, kurie yra nariai tų bendruomenių, bet dirba kitą darbą. Jie tiesiog užsiima savo tenais, nu, grubiai ten kepyklomis ir taip toliau, tačiau yra afiliuoti. Ir žinoma, tose bendruomenėse vyksta darbas ir tie aktyvistai, jie projektuoja tuos interesus, tuos lūkesčius ir jeigu iškyla rimtos problemos, susidūrimas su politiniam partijom, kuris irgi yra laidininkai tų pačių pilietinių visuomenių interesų per jau politinės struktūras. Tada, aišku, protestai, tada, aišku, demonstracijos, tada, aišku, solidarūs streikai. Jeigu šito neturim, dėja, nu, reikia suprasti, mes kelio beveik pradžioj. Taip kad padirbėti. Politologas Bernaras Ivanovas ir Matas Baltrukevičius politologas buvo su mumis. Po reklamos mes jau pratęsim laidą apie Pakso apkaltą. Pakalbėsim tuoj 20 metų su jais. Dienos klausimas.